Ar tai žinoja, kad tu nesi tu? Ko aš turiu omeny? Tu šitais visas šits fizinis kūnas, kas tu esi? Kom tu identifikuojas dabar? Kas tu esi? Gerai, galbūt tavo vardas yra Ignas, galbūt tavo vardas yra Rasa, galbūt tavo vardas yra Marius, galbūt tavo vardas yra Marija. Galbūt kažkas, kas tu esi, kas ta tavo asmenybė yra, ne? Bet aš žinojau, kad ta asmenybė, kas tu esi, iš tikrųjų nesi tu. Aš žinojau, kad asmenybė, ta, kur tu galvoji, kad tu esi, yra tavo ego. Tai yra visa tavo fizinė asmenybė su tavo ego. Ir tavo ego identifikuojas kaip tu. Nes kas dabar prašyt sakė žiūri? Kas dabar prašyt sakė žiūri? Ar tu žiūri pro tas akis, ar tavo ego žiūri ir tu kaip ant autopiloto gyveni savo vis gyvenimą? Pabandyk tiesiog pastovėti veito, ramiai pastovėti veito, visiškai nei žodžios nieko, visiškai nesakyk nieko, tiesiog stovėk veito, jeigu nori užsimerk ir pabandyk pasiklausyti, kas vyksta. Kokias emocijas ten, kokį vaizdą ten, kokį garsą, kokias idėjas, kokį planą, ar kažkokį dalyką, kas įvyko praeitį, aten pastavusi galvą. Tu tų dalykų nevalda. Tu juk pats sąmoningai nesugalvoja kažko prisimintinas, tokį, arba kažko suplanuoti į priekį ir savo kieš nesąmonės į galvą, kad tiesiog da apsikrautum labiau. Tu nesuplanuoji to daryti. Tas natūraliai tau įvyks, nes tavo fizinis kūnas, tavo ego smegenis galvo, kad esi tu ir tau siunti dalykus. Bet šitas, aš tau atsiunčiau tau šitą žinutį pasakyti, kad žinau, kad tas tavo ego, ons nėra tu. Tu esi siela. Tu esi siela. Ir tu nesi siela kūne. Tu esi kūnas sieloj. Tai žinok, kad tavo siela, tavo aukštesnis aš, tavo vis aukščiausia energija, aukščiausia vibracija yra tavo tikroji dalis.